Sveiki, bičiuliai. Labai malonu matyti jūs čia visus susirinkusius. Mūsų renginys prasidės jau visai netrukus. Kviečiu po truputėlį tuos, kurie dar neužėmė savo vietų, žimt vietas, įsitaisyti labai patogiai. Mūsų tikrai laukia labai smagi renginio pradžia, visa dalis ir daugiau nei valandą truksantis renginys netrukus prasidės. Taigi visus kviečiu po truputėlį užsiimti savo vietas ir mes labai greitai pradėsim.
Labas vakaras visiems, sveiki susirinkę į Žalgirio arenos amfiteatrą, labai malonu jūs visus čia matyti. Taip pat turiu privilegiją pasisveikinti ir su visais, kurie stebi mūsų tiesioginę transliaciją Žalgirio YouTube kanale, taigi sveiki visi žaliai balti, sveiki įsijungę šią transliaciją. Mūsų laukia tikrai neįlinis vakaras, šiaip kiekvieną sezoną mes Žalgirio organizacijoje mėgstame pasikviesti mūsų bičiulius, anksčiau susitikti dar iki pirmų oficialių sezono rungtynių ir pakalbėti apie reikalus, gal ir per pirmas oficialią sezono rungtynes pakalbėti apie tai, kokia yra komanda, bet šiandien turime išskirtinį vakarą, istorinį vakarą, galima sakyti ir tai, kadangi Kauno Žalgiris pristato naują organizacijos įvaizdį. Pamatysime naują organizacijos stilių ir aišku, pamatysime naująjį organizacijos logotipą, kuris lydės komandą ir organizaciją į pergalės tiek aikštelėje, tiek ir už jos ribų. Taigi, aš šio vakaro vedėjas, Rytis Kazlauskas, norėčiau pristatyti ir šio vakaro šeimininkus, naujojo įvaizdžio architektus ir aišku, Kauno Žalgirio organizacijos atstovus ir nieko nelaukdamas norėčiau čia ant mūsų labai taip patogiai atrodančių foteliukų ir sofos pakviesti Kauno Žalgirio komandos naujai direktorių, kaip gerai skamba, ką, Paulių Jankūną. Kalbėjome, kad atnaujintas įvaizdis reikalauja ir architektų, specialistų, tų žmonių, kurie galėtų organizaciją nukreipti reikiamų kelių, padėtų išsiaiškinti poreikius, apie tai aišku mes pakalbėsime. Taigi čia kviečiu šalia mane Synthesis Consulting Group agentūros partnerį ir strategą Gediminą Užkuraitį. Gediminai, kviečiam čia. Taip pat Synthesis Consulting Group agentūros kūrybos vadovą Augustiną Paukštę. Augustinai, laukiame labai ir tavęs čia. Ir žinoma Žalgirio organizacijos marketingo vadovą Igną Višniauską. Taigi, mėlėjai, ačiū labai, kad prisijungite, kad esate čia. Tikrai žinau, kad turite ką pasakyti, bet visų pirma, norėčiau tą atidaromąjį žodį, kaip jau tradiciškai tampa mūsų organizacijoj, kviesti pasisakyti galvą. Anksčiau kviesdavom Paulių Motiejūną, bet labai malonu, kad toliau tęsim Paulių tradicijas ir Paulių Jankūną kviečiame čia pasisveikinti kartu su mūsų visais. Labas vakaras. Kažkaip šiandien save pagavau, kad tikriausiai labiau jaudinus negu pirmosiuose rungtynėse Eurolygos, žaidžiant Žalgirį, tai viskas gerai, kažkaip gausis. Visų pirma, norėčiau nusikelti į praeitus metus ir padėkoti mūsų visiem partneriam už tą indėlį į komandą, už tuos visus rezultatus, kuriuos komanda pasiekė. Taip pat noriu padėkoti fanam, kurie tikrai sukuria neįtikėtiną atmosferą mūsų Žalgirio arenoje. Ir be abejo noriu padėkoti savivaldybei, kuri prisideda prie komandos, bei taip pat be jų mes tikrai nebūtume surengę Eurolygos finalinio ketverto. Dar norėčiau pasidžiaugti, kad organizacija gavo Eurolygos vadovo apdovanojimą, buvo išrinkta kaip sėkmingiausiai dirbanti organizacija. Tai džiaugiamės tuo ir tikrai nenorime sustoti, norime žengti toliau, tobulėti ir žengiame dar vieną žingsnį, apie kurį jūs sužinosite šiandien vėliau vakare. Taip, ačiū labai, Pauliau. Aš žinau, kad yra labai nekantru, labai smalsu pamatyti, kaip atrodo tas naujas įvaizdis. Mūsų socialiniuose tinkluose buvo tų vadinamųjų teaseriukų, visokių, kaip atrodys viena, kita įvaizdžio logotipo detalė. Mes, aišku, viską dabar greičiau negu per dvi savaitės čia pabandysime atskleisti, bet norime kartu jums ir papasakoti visą istoriją, kadangi tai yra bendro darbo, suremtų pečių istorija kartu tarp Kauno Žalgirio organizacijos ir Synthesis Consulting Group agentūros atstovų. Taigi jau kviečiau čia ant scenos Gediminą Užkuraitį. Gediminai, norėčiau, kad tu perimtum žodį ir papasakotum apie tuos darbus, apie visą pradžią. Ačiū labai. Tai pirma, su pergalė visus. Ir norėčiau paantrinti Paulį, atrodo, mes čia buvom 100 kartų, bet šiandien jaudulė šiek tiek daugiau, mėgoti sekė šiek tiek prašiau. Nes labai laukiam, pusę metų laukiam pasidalinti, kad dirbam prie šito projekto. Fanai laukia šiek tiek trumpiau, bet turbūt gal intensyviau, nes jiems taip pat labai įdomu, kas buvo. Tai pagaliau atėjo ta diena. Apie viską nuo pradžių. Dideliai perspektyvai turbūt niekam nėra paslaptis, kad Žalgiris tokia savotiška legendų kalvė.
tiek žaidėjų, tiek trenerių per tos metus praėjo per šitą organizaciją, užaugo, tada išėjo netgi dar didesnius vandenis. Ir kiekvieną kartą, kai tas žmogus išeidavo, atrodydavo, kad eros pabaiga, kas toliau bus. Ir tai visada būdavo tik naujos eros pradžia, dar įdomesnių laikų ir taip pat kaip žmonės keitėsi, žaidėjai, treneriai, Žalgiriai, taip pat ir simboliai. Dabartinis simbolis, nors mums labai artimas, mielas, įsimintinas, bet jis jau ketvirtasis Žalgirio simbolis ir mes šiandien pristatysim penktai. Taigi nuo pradžių, kodėl komandos atsinaujino? Žiūrint tarptautinį kontekstą ir aišku, Žalgirio kaip organizacijai reikia imti pamokas iš lyderiaujančių pasaulio krepšinio brandų ir tai yra aišku NBA komandos. Tai jeigu pasimsime tą laikotarpį, per kurį gyveno dabartinis brandas, tai didžioji dalis NBA komandų ne tik, kad pasikeitė savo simbolius, bet pasikeitė jos kelis kart. Yra tik dvi komandos NBA, Chicago Bulls, Los Angeles Lakers, kurios niekada nekeis savo simbolio. Visos kitos keliauja su laikais ir supranta, kad būtų konkurencingos, kad būtų aktualios, turi pereiti ant naujos realybės. Ir matom, kad tie pokyčiai visų didesniam kontekste pasiemus tampa gana panašus, nes visi nori tilpti ant mažesnių ekranų, būti labiau lakoniški, aiškiau suprantami, turi turėti labiau išgrynintą žinutę, pereinam nuo tokio 2000-ųjų iliustratyvaus stiliaus prie kažko, kas būtų matoma visur ir būtų matoma gerai. Ir tai nėra tik krepšinio dalykas. Kiekvieną šalį atstovauja didžiausi jo sporto brandai, ir neišvengiamai Lietuvą atstovauja Žalgiris. Ir mes ne tik kaip organizacija, bet kaip ir šalis nusipelnome, kad tas brandas, kuris atstovauja mus, būtų toks pat modernus, kaip ir matome savo šalį. O formulė to paprasta. Būti taip pat gerai matomiems arenoje, ant aprangos, televizorius ekrane, kaip ir būtume matomi mažame ekrane. Tai visi keičiasi ir juda tą linkmę, nes dabartinis fanas, jis didžiąją dalį savo laiko praleis ant mažų ekranų ir mes mažose ekranuose turime kurti santykį su juo ir būti jam artimi. Bet taip pat turime išlaikyti savo legendą ir ilgalaikį identitetą. Esame žaliai balti, negalim būti mėlyni, niekada nebūsim raudoni. Turim pasisemti pamokų iš to, kaip visada buvom ir prikelti tos esetus į naują gyvenimą. Bet nepamiršti, kad pasaulis yra didesnis ir mes turime ieškoti ir didesnio aktualumo, eiti į kitas temas, Žalgiris nebėra, visada bus krepšinis, bet Žalgiris nebėra tik krepšinis, tai yra ir gyvenimo būdas, ir skirtingos sporto šakos, ir daug didesnė organizacija. Todėl turim atrodyti aktualus tiek krepšiniai, tiek kitose vietose. Verta pažiūrėti, kaip pasikeitė Žalgiris per tą laiką. 2005-ieji paskutinis atsinaujinimas, turim šiek tiek artefaktų iš to laiko, Mindaugas Timinskas, Anoka Berdas, Kauno sporto halė, Vidas Ginevičius. Tai buvo visai kiti laikai, kitoks Kaunas, kitokia Lietuva ir kitoks Žalgiris. Aš atsimenu tą komandą, kai jinai išėjo, nes pats ją dar mačiau vaiko akimis ir jinai buvo labai aktuali tiems laikams, tas stilius. Jie atrodė kaip kiečiausia pasaulio komanda. Bet 18 metų, pripažinkim, yra daug. Jeigu Žalgirio simbolis būtų žmogus, jis gal dar negalėtų kažko nusipirkti arenoje per pertrauką, bet tikrai jau galėtų balsuoti. Dizaino metais 18 metų yra dar daugiau negu žmogaus metais. Pasaulis labai pasikeitė per tą laiką ir jeigu norim, kad šiandienos vaikai taip pat žiūrėtų ir tą komandą ir sakytų, cool, aš irgi noriu būti šito dalimi, aš irgi noriu domėtis krepšiniu, turim keisti su laikais. Ir pasikeitė ne tik vizualinė kultūra ir vieta, kur gyvename. Pasikeitė ir pat Žalgiris, nuo komandos, kuri kartais išaudavo metai iš metus, priklauso nuo žaidėjo, tapo labai nuspėjamai gerai performinanti, tai nei top 4, 8, 16 dalyviai, net organizatoriai. Tapo ilgalaikį Eurolygos licencijos turėtojais, Europos elitų, užaugino visiškai naują kartą ir apsigyveno naujose namuose ir išsiplėtė į naujas rytis. Tai visas tas naujas brandas jau turi būti kuriamas organizacijos, kuri aprėpia visus tos dalykus. Ir čia yra šiandien Žalgiris. Ta dizainas turi evoliucionuoti kartu su komanda, bet niekas labiau nei mes nesupranta, kad čia nėra tiesiog brandas. Tai yra didesnė idėja, kur yra svarbi tokiai dideliai daliai Lietuvos. Tad į visus pokyčius per paskutinį metą žiūrėjom labai labai atsakingai.
Tad norėjom šiek tiek papasakoti ir kaip buvo atkurtas atnaujinimas ir kokia jo buvo pagrindinė dalis. Nenustebinsiu, kad tai buvo išklausimas fanų balso, nes atnaujinimas be fanų balso niekur nenueis. Mes norėjom suprasti, kaip fanai mato Žalgirį, kokias savybės norim užkoduoti tam naujam dizainė, naujam prekės ženklė, naujam komunikacijai. Tada apklausėm, didžiulę dalį sutikusių dalyvau dalyvių, buvom nustebę, koks buvo didžiulis aktyvumas. Įtraukiam fanų grupių narius į mūsų strateginės sesijas, kad jie papasakotų, kiek jie gali priimti to pokyčio, kuriems dabartinis brandas neveikia. Ir iš tų apklausų išryškėjo toks labai aiškus komandos portretas savybių, kurias mes norėtume perkelti į dizainą ir į komunikaciją. Tai komandos charakteris visi mato Žalgirį kaip aistros ir kovingumo komandą. Tai komanda, kuri visą laiką kovos iki galo, kuri nelaimės savo biudžetais, laimės dėl to, kad bėgs greičiau ir šoks aukščiau. Bet taip pat, kad tai yra istorinė komanda ir mes turim tą neužpaišyti, mes turim tą išlaikyti, prikelti, parodyti naujai. Ir taip pat įjungiant tą didesnį organizacijos perspektyvą, nes tai žmonės mato Žalgirį kaip istorinį brandą, bet to pačiu mato ir organizacijos inovatyvumą, lyderystę įmantis kai kurių klausimų, pastangas būti pirmiems kažkuriuose klausimuose ir didžiulį bendruomenės būrį. Tai fanų išvalgos buvo esminė dalis, taip pat ir organizacijos iššūkių ir tikslų supratimas, praleidom daug laiko grinindamisi, kur dabar organizacijos suduria su iššūkiais, kur tas brandas neveikia, kad naujasis brandas galėtų veikti kuo geriau, kuo ilgiau. Ištyrėm tarptautinį kontekstą, ypatingai gilinomės Žalgirio istoriją ir visus jos tokius ilgalaikius identiteto elementus, kai kūrėm dizainą, viską sudėjom į strateginę koncepciją ir tada, kai galiausiai visi sutikom dėl tos vienos žinutės, su kuria norim į toliau, tada pradėjom dizaino darbus. Ir dizaino darbus parodysim šiandien. Tai sudėjus tos visus dalykus, liko vienas paprastas klausimas. Tai yra, kaip sujungti mūsų legendą, to, kom buvom visada ir ko visada būsim, su mūsų ateities vizija, kaip parodyti tą modernę komandą, kuri iš tikrųjų slepiasi po to simboliu. Mūsų geriausia teorija yra, kad nėra geros objektyvės priežasties, kodėl komanda iš Kauno, o ne kažkas iš tų laikų Vilniaus statyba, Plungės Olimpas tapo sėkmingiausia visų laikų lietuviško klubinė komanda. Bet mūsų geriausia teorija, kad tai yra mentalitetas, kuris perdodamas iš žaidėjų žaidėjai, iš trenerių į trenerių, kuris sujungia tą Žalgirio istoriją į Žalgirio ateitį. Kas jį formuoja? Jį formuoja komanda, kuri kiekvienais metais pralenkia tai, ko iš jos tikimės. Tai nors anksčiau atrodo, tai tik tai komanda, kuri gali išaukti arba gali neišaukti. Dabar matom, kad jinai per paskutinius sezonus tik tai kelios komandos sugeba taip nuosekliai patekti atkrintamąsias, rodyti tokius rezultatus. Ir ne viena iš tų komandų neturi mūsų biudžeto. Už tos komandos stovi dar didesnė komanda. Už tos komandos stovi 10-tūkstantinė minė, kuri performina na, dar geriau. Tai jeigu Žalgiris patenka į atkrintamąsias, tai jos fanai lyderiauja Eurolygoje pagal palaikymą. Ir praeitais metais buvo antri pagal tai, kiek žmonių ateina į areną, bet ne dėl to, kad nėra pakankamai fanų, dėl to, kad nėra pakankamai kėdžių. Ir visos to stovi organizacija. Organizacija, kuri irgi per tą laikotarpį nuo paskutinio simbolio atsiradimo iki šiandienos pragyveno labai įdomius laikus. Ne, tai prieš 10 metų jį buvo bankroto ribos ir sugebėjo išplėšti pratesimą ir užaugti vieną sėkmingiausių Eurolygos komandų, kurie, kas yra ne tai, ką sakom mes, bet tai, ką sako Eurolyga. Turbūt pakankamai pasako apie tavo organizacijos situaciją, kai tavo vadovo pakviečia vadovauti pati lygą. Tai organizacija, komanda, fanai, visi vienu mentalitetu. Ir tas mentalitetas yra pralenkti save. Tai yra tai, ką mes darom jau 80 metų. 80 metų kovojam ne didžiausiais biudžetais, didžiausiais talentais, didžiausiam žvaigždėm ir vardais. Bet kovojam su savim, kad pralenkti tai, ko iš mūsų tikimasi. Ir jau sukūrėm istoriją, dabar fokusuojamės į tai, kas bus ateities Žalgiris visose klausimuose. Ir visi gali būti šitos komandos dalimi, ar jie mėgsta krepšinį ar ne. Jeigu jie tiki, kad kažką gyvenime nori pasiekti, jeigu jie supranta, kad didžiausi barjerai yra ne pasaulyje, mūsų galvose,
ir jeigu jie supranta, kad tai reikia pralenkti save. Mūsų vardas mus įpareigoja būti geresniais nei vakar, kelyje įveikti visas kliūtis, su degančiomis akimis laukti rytojaus. Klaidas verčiame pamokomis, pergalėmis stipriname ryštą, nes kad ir ką norėtum nugalėti, pirmiausia turi nugalėti save. Kiekvienas iš mūsų priklauso komandai. Kiekvienas iš mūsų pasiekęs tikslą nustato kursą naujiems žygiams. Atkaklumas pralenkintis laiką, požiūris pranokstantis tave. Žalgiris pralenkti save. Meta iš 30 šutas. 3 taškai. Žalgirio komanda užbaigė neįtikėtiną stebuklingą skrydį į Eurolygos elito viršūnę. Kągi, bičiuliai, tikrai net ir mažiau akila akis jau spėjo pastebėti tai, ką, apie ką mes dar tikrai pasakosim, apie ką mes dar kalbėsim, bet iki to jau tikrai galutinio atidengimo, apie tą šydo atitraukimą, dar šiek tiek palaukim. Aš norėčiau pakalbėti šiek tiek su Pauliumi Jankūnu apie šį visą procesą, apie tą vadinamą atsinaujinimą, yra labai geras angliškas žodis, į kurį daugiau telpa negu lietuviška prasmė, rebrandinimas ar ne, tai įvaizdžio keitimas, stiliaus keitimas, požiūrio, krypties ar ne, bet, na, niekas čia požiūrio nekeičia, čia mano prigalvota. Pauliau, iš esmės, tie pokyčiai organizacijoje, ar gali papasakoti apie juos, kaip jie pribrendo, ar gali papasakoti apie tą visą procesą, kaip tu jį matėjai iš šono, kaip tu jame dalyvavai būdama viena iš organizacijos galvų? Taip, kai mes dabar ir matėme, kad tikrai logotipo atnaujinimas buvo labai seniai, 2005 metais paskutinis liktai yra. Ir organizacija analizuodama geriausių Europos, tiek NBA klubų pasikeitimus, turbūt pribrendo pokyčiams. Ir visą šį procesą pernai metais, praeitam sezone, pradėjo tuometinis vadovas Paulius Motiejūnas su organizacija. Ir šiandien mes šį darbą baigsime ir aš manau, kad tiesiog atėjo laikas pasikeisti, atėjo laikas atnaujėti, prisitaikyti prie šių dienų naujausių tendencijų. Ir manau, kad naujam logotipė mes tikrai išsaugom savo identitetą ir visus ikoninius bruožus, požymius. Matėme ką tik pasibaigusime klipe pralenkti save šūkį, apie kurį ir Gediminas kalbėjo, ir tas šūkis atrodo, na, kaip prisiūtas, tiesiog neatskiriama Kauno Žalgirio dalis. Ką tau pačiam reiškia tas šūkis pralenkti save? Kiek tu pats, žaisdama Žalgirėje, jau tai, kad pralenki save šokio aukščiau bambos, esi viso to tokio nuostabaus proceso dalis? Nu, aukščiau bambos niekada nešokau, bet ta prasme, tai taip, aš manau, čia yra Kauno Žalgirio mentalitetas. Kaip ir žinome, ne su pačiu didžiausiu biudžetu, bet rezultatus tikrai pasiekėme gerus ir pralenkėme save ir pralenkėme galbūt kitų žmonių tikėjimą mumis, bet aš manau, kad tiek mum, tiek organizacijai kiekvieną dieną, tiek komandai kiekvieną dieną reikia eiti į rungtynes ar į darbą, stengtis pralenkti save ir tobulėti. Žinai, Pauliau, labai būtų gerai, kad čia dabar būtų kažkokia juostelė, mes galėtume prakirpti ir tada paleistą video. Juostelės dėja neturim, čia viskas vyksta skaitmeniškai. Pabandom paskelbtą startą video, kuris truputėlį daugiau viską papasakos ir jeigu tu leisi, tiesiog važiuojam, ar ne? Gerai. Važiuojam. Tai prašom jūsų dėmesio į ekraną. Žalgiris has been at the forefront of Lithuanian basketball for 80 years.
and its identity is where past and future meet. To define the next step for this iconic symbol, we had to see its historic influences in a new way. The name brought forward in time, the shield made more universal, the green and white always checkered. All team up to form a symbol that points to past, future, and victory. Inspired by the fans, we create a custom font with a fighting spirit and made green and white work in sync to inspire us to be better than yesterday, then better again tomorrow. Žalgiris, outrun ourselves. Kągi, bičiuliai, ekranuose matote naują Kauno Žalgirio organizacijos logotipą. Naujas istorijos puslapis, dar vienas naujas skyrius, kuris tikimės bus prirašytas tiesiog pačiomis gražiausiomis ir įspūdingomis pergalėmis, apie kurias kalbės kartos ir kitos kartos. Mes dar turim pakalbėti apie vieną labai įdomų įvaizdžio sandaros, logotipo sandaros dalyką ir aš noriu kreiptis į Augustiną Paukštę, Synthesis Consulting Group kūrybos vadovą. Augustinai, aš taip, žinai, įsivaizduoju, atkeliauja Kauno Žalgiris ir sako, mes galvojam apie įvaizdžio keitimą, mes norim atsinaujinti ir deda tokią užduotį ant stalo. Kokie pirma mintis, kokie iš karto tokie iššūkiai galvoje atsiranda ir gali papasakoti apie tą pirminę emociją, kai tenka imtis tokios, aš įsivaizduoju, na, Everesto kalnas gal čia Lietuvoje sporto organizacijų prasme yra tai. Kaip viskas atrodo? Tai turbūt, kaip ir sakai, taip ir yra. Pirmas žodis, kuris sukasi galvoje, turbūt atsakomybė. Šitas prekės ženklas, jis ne tik sporto arenoje yra pats svarbiausias ženklas. Jis vienas svarbiausių, gal net ne vienas, gal net pats svarbiausias iš tikrųjų prekės ženklas visoj Lietuvoje. Ir iš tikrųjų noras ir ambicija yra, kad jis būtų svarbiausias prekės ženklas ir Europoje. Tai atsakomybė ir tas jaudulys ir iš tikrųjų didelė širdis ir noras ir apmąstymai ir strategavimai buvo sudėti šitą ženklą ir tai truko pusę metų. Ačiū Dievui, aš visame šitame procese buvau ne vienas, tai visa mūsų organizacija N Studio Synthesis didžiulė komanda dirbo prie šito ženklo, prie identiteto, prie strategijos, bet tai nebuvo vienintelė komanda, pati organizacija taipogi visą laiką mums challenge'indavo, taip lietuviškai sakant, visą laiką sakydavo daugiau, geriau, įdomiau, ar išbandė tą, ar išbandė tą. Ir iš tikrųjų išbandėm beveik 250 logotipo variantų ir iš tų 250 kartu su visais išsirinkom šitą, kurį mato čia. Ir turbūt pirma reakcija, vieniems jis gal patiks, kitiem nepatiks. Ir tai yra visiškai normalu. Man atrodo, kaip kiekvienam dalykui reikia šiek tiek laiko ir mums patiems reikėjo laiko, bet nepaisant to mes iš tikrųjų labai didžiuojamės ir labai džiaugiamės visų šitų bendradarbiavimų, nes jautėme tiek fanus, kurie dalyvavo apklausose, dalyvavo pirminiuose procesuose, dalyvavo strateginiuose sesijose, taipogi pačią organizaciją, kur iš tikrųjų didžiulis įsitraukimas ir iš visų visą laiką tas toks spaudimas vienok, kitok palaikymas, kad visi gautumėm geriausią rezultatą, buvo nerealus ir labai, labai džiaugiuosi šitais pusę metų vieni mano profesiškai. Dizainerio profesija turbūt ne pati labiausiai exciting profesija, kokią galima įsivaizduoti, bet man šitie pusę metų iš darbo prasmės buvo vieni įdomiausi. Kalbėjai, Augustinai, apie tai, kad buvo pustrečio šimto įvairių variantų, ar ne, tai ar gali dar truputėlį tą visą kūrybinį procesą atskleisti? Ar būdavo taip, kad atsikeli vieną rytą, galvoja, o, va gal tas, arba nežinau, pažiūri kažkokią archyvinę medžiagą, kažkokią dalelę užsikabinę, nes aš įsivaizduoju, reikėjo tiek daug šaltinių, ar ne, iš kurių turi semtis ir rasti kažkokią vieną tokią sinergiją tą idėją. Taip, tai kaip tu pasisakėjai, atsikeli ir sugalvoji, tai va to va būtent ir nebuvo.
Iš tikrųjų buvo labai daug analizės, apklausa, kuri labai taip gražiai sustatė, kas yra svarbiausiai ženklė, ką norėtųsi pasilikti, ko trūksta. Ir fanai labai gražiai tai mums parodė kryptį ir padarė tą stiprų pagrindą mūsų sprendimams. Ir tada istorija, turbūt ir Gediminas, ir visi kiti nekartą paminėjo, kad istorija yra vienas iš pagrindinių dalykų, kurie sukūrė šitą organizaciją ir kokia jinai yra šiandien, būtent praeitis, tai mums parodė, bet norėjosi pasiruošti ateičiai, nes praeitis gali inspiruoti, jinai gali sukurti, mums padėti šrifto sprendimus, jinai gali mums padėti pasirinkti simbolius, jinai gali mums padėti padaryti tam pagrindą, bet ženklas turi būti pasiruošęs ateičiai ir kad gyventų galbūt net ne 18 metų, o gyventų kuo ilgiau. Ir tikim, kad šitas ženklas, jis neturi tokio laiko, jis yra šiandien modernus, bet atrodo inspiruotas istorijoje ir tikimės, kad išlaikys laiko išbandymą. O čia šitas logotipas yra tik paradinės durys, iš tikrųjų visas identitetas, visa atributika, matėt autobuso kažkokią užuominą, matėt kitų dalykų, tai yra istorija, kuri tęsiasi ir kuri yra gyva. Ir mes netgi sukūrėm originalų Žalgirio šriftą, visas raides nuo A iki Ž, jos visos yra, Mykolas dizaineris, nuostabus šriftų dizaineris, dirbo su mūsų komanda ir tai sukūrė ir jūs pamatysit žymiai daugiau dalykų nei šitą vieną ženklą šiandien. Galės moksleiviai referatus rašyti su Žalgirio šriftu, ar ne? Gal pažinu, aš tikiuosi. Ačiū tau labai, Augustinai, tu labai gerą davėjai temą, ar ne? Kadangi mes matome tas paradinės duris, matydami šį logotipą, tačiau tai yra naujo skyriaus pradžia. Skyriaus, kuris bus prirašytas įvairių istorijų. Ir čia kartu su mumis yra ir Žalgirio marketingo vadovas Ignas Višniauskas, kuris tikrai turi apie ką papasakoti, apie stilių, apie tai, kaip jis bus vystomas organizacijos viduje, kokios yra idėjos. Ignai, norėčiau, kad tu perimtum visą vairą ir išplauktum. Super, ačiū. Sveiki visi. Tai visų pirma, jo, tai ne tik logotipas ir logotipas ir jo pokytis kilo labai organiškai. Tai tikrai turėjom daug klausimų ir kai pradėjom teaserius socialiniai medijai, žmonės klausė, kam reikia keisti, gi viskas ir taip gerai, labai gražus logotipas ir taip toliau. Tai sutinku. Tikrai jis buvo labai gražus, bet kaip ir kolegos minėjo, skaitmeniniai erdvėjai jisai labai sunkiai pritaikomas. Nuolat turėjom skundų tiek iš, sakykime, atributikos gamintojų, kuriejų, kad logotipas sunkiai prisitaiko, sunkiai siuvinėjęs ir pradėjom susidurti su tam tikrais iššūkiais. Tai dabar buvo labai geras metas ir labai natūralus laikas, sakyčiau, pakeisti ir pereiti ir žengti tą sunkų žingsnį, nes savo skaitmeniniai erdvėje ir skaitmeniniuose įrankiuose mes labai stipriai einam į priekį. Tai ne tik dirbam su visu, pavadinkim, daugias sluoksnių fanų įtraukimo technologiniais įrankiais, tai yra tiek mūsų internetinis puslapis, tiek mūsų naujoji Žalgirio programėlė, tiek Žalgirio šopas, tiek kiti projektai, produktai, kuriuos vystom. Tai, kaip žinom, Žalgiris tikrai iš tokios mažos šalies, nu, niekada neturėsim kažkokio milžiniško partnerio, kuris ateis ir duos krūvą pinigų, kad galėtume būti didžiausio biudžeto komanda. Lygiai taip pat ir jo, kaip ir apkalbėjo Marena, talpina visus norinčius ir labai džiaugiamės, bet trečio, ketvirto aukšto nepastatysim ir irgi susiduriam su tam tikrom lubom. Tai sekantis natūralus žingsnis yra mūsų pačių vystomi skaitmeniniai produktai bei prisidėjimas prie platesnių kategorijų, negu tik tai sportas, negu tik krepšinis. Tai kaip visi žino, turim futbolą, į kurį irgi norim labai daug investuoti ir viena iš logotipo pokyčio argumentų, vienas iš argumentų buvo irgi futbolo komanda, taip pat labai norim įeiti į sveikatos technologijų rinką, ką ir minėjo Gediminas.
mūsų fanų apklausa daryta, tai taip pat išsiaiškinom jų poreikius ir norus ir pomėgius. Tai vienas iš, sakykime, didžiausių mūsų fanų norų ir siekių ir pomėgių, tai yra tiek savęs tobulinimas, tiek sveikatinimasis, sportas ir panašiai. Tai mes kaip Žalgirio organizacija norim irgi kurti technologinius produktus, kurie padėtų ir prisidėtų ne tik prie mūsų biudžeto, bet ir padėtų mūsų fanui iš kitos pusės pažinti Žalgirį. Tai pirmas toks žingsnis, kurį jau žengėm, tai visiškai atnaujinom savo Žalgiris Insider platformą. Tai turbūt jau dauguma yra girdėję apie Žalgiris Insider. Ji buvo naudojama labiau kaip mokamo turinio platforma, kur ištikimiausi ar lojaliausi fanai, kurie norėdavo daugiau pamatyti negu tik Žalgirio rungtynės, galėdavo pamatyti vaizdus iš rūbinių, po pergalių, kelionių, įspūdžius, vaizdus iš krepšininkų viešbučių ir panašiai, skaityti analitinius straipsnius, tai dabar šita platforma buvo visiškai transformuota ir tapo tokia bendra fizinių ir virtualių naudų platforma, kurioje atsiranda daug naujienų ir daug naudų už tą patį mėnesinį mokestį mūsų vartotojams. Tai turėsim tiek ir specialias nuolaidas Žalgirio šope, turėsim net VIP patekimą į areną, turėsim galimybę iš anksto įsigyti bilietus, kurie jau nuo praeitos savaitės labai aktyviai naudojasi mūsų insideriai ir jau rezervavo geriausias vietas į Žalgirio areną visam artėjančiam sezonui. Tuo pačiu galiu paminėti, nes tikrai labai daug klausimų, tai viešoji prekyba turėtų startuoti rytoj, bet vėl geriausios vietos jau rezervuotos mūsų insider prenumeratorių. Atleiskit už tai. Sekantis natūralus žingsnis, tai Žalgirio programėlė, Žalgiris tavo telefone. Tai jau šį pavasarį išleidom atnaujintą programėlės versiją, kuri dabar tik tais tobulėja, gerėja ir atnaujinimai daromi kiekvieną savaitę beveik, tai norim dar labiau įtraukti savo fanus. Tai nuo to, kad galėsit stebėti Žalgirio rezultatus bet kur jūs esate, nebūtinai prie televizoriaus ar kompiuterio ekrano, atnaujinimai ir rezultato notifikationai ateis tiesiai jūsų telefoną, galėsite stebėti rezultatą, geriausių žaidėjus ir panašiai. Taip pat yra susiformavusi jau ir formuojasi toliau labai aktyviai sirgalių bendruomenė, kur visi norintys gali diskutuoti, yra gyvas pokalbių kambarys, ten aptarinėjamos tiek vykstančios rungtynės, tiek šiaip organizacijos pokyčiai, tas pats logotipas, ir tikrai ten turim ir komandos organizacijos atstovų, turim rytį, kuris dažnai atskleidžia kažkokių faktų, gal kurie ne visada prieinami viešoje erdvėje ar krepšinio naujienų portaluose. Lygiai taip pat turėsim ir norim turėti didesnį fanų įtraukimą. Tai bandysim daryti per viktorinas, galvosakius, per įvairius gamifikacijos žaidimų principus, kur kiekvieną dieną atsidarius Žalgirio programėlę bus tenka veikti. Tai galėsit sudalyvauti, galėsit spėti rungtynių rezultatą ir žinoma, geriausi spėjikai bus apdovanoti. Tai turėsim ir mėnesio, ir viso sezono leaderboardus, tai yra lenteles, pavadinkim, kur žmonės rinks taškus už teisingai atspėtą rungtynių rezultatą, pavyzdžiui, kiek komanda pataikys tritaškių ir panašiai, lygiai taip pat taškai prisidės ir už atvykimą į areną žiūrėti rungtynių gyvai, už išvykos rungtynių stebėjimą ir panašius dalykus ir vėl rinksi taškus ir geriausi bus apdovanojami išskirtiniais Žalgirio prizais, kamuoliais su parašais, marškinėliais, partnerių dovanomis ir kita.
taip pat šiek tiek vizualikos ir kaip dabar atrodo programėlė, tai logotipas atsinaujins jau turbūt šiandien arba ryt, bet tokį vaizdą jau galite matyti savo telefonus atsisiuntę programėlę dabar. Sekantis labai logiškas žingsnis turbūt pakeisti, vadinkim, savo internetinės svetainės dizainą ir funkcionalumą. Tai čia matom tokią istoriją, vadinkim, tai Gediminas minėjo apie 16 metų Žalgirio logotipą, kas dizaino prasme yra labai ilgas laiko tarpas, tai skaitmeninės erdvės prasme šitie 7, beveik 8 metai irgi yra labai ilgas laiko tarpas ir mes visiškai nebetitinkam kliento poreikių, svetainės srautas, sakykim, laikosi irgi labai panašus daugelį metų, mes norėtume tą pakeisti ir norėtume, kad žmonės ateitų į mūsų svetainę ir rastų tai, ko jam reikia iškart. Čia vienas iš pavyzdžių, kaip atsinaujino vėlgi MBA komandos, tai jeigu 2016 buvo, sakykim, matom tikrai, kad senai, tai šiais metais jie jau visiškai atrodo kitaip, labai aiškus puslapiai išdėstymas, mes žinom tik atėjus, kur ieškoti bilietų, kur žiūrėti, kada komanda žaidžia, kokioje arenoje, kur rasti atributikos parduotuvę ir taip toliau. Tai naujoji mūsų svetainė planuojam, kad turės irgi taip pat kaip programėlė informaciją apie rungtynes ir gyvą rungtynių rezultatų stebėjimą, dar daugiau straipsnių, video medžiagos, reportažų iš rungtynių, pilna Žalgirio Insider integracija, kas dabar yra pasiekiama per programėlę, bus lygiai taip pat ir mūsų pagrindiniam puslapį, kadrai iš rūbinės, bei visos papildomos naudos, apie kurias kalbėjom. Ir žinoma, aišku, meniu, bei nukreipimus į reikalingas funkcijas. Čia turim šiek tiek vizualikos, kaip planuojam, kad atrodys naujoji svetainė, ji turėtų taip atrodyti jau per artimiausią mėnesį ar du. Žinoma, išliks visų labai pamėgtas rungtynių kalendorius, išliks laikrodis su skaičiuokle, kiek liko laiko iki rungtynių, bet daugiau mažiau visi dizaino ir kiti elementai keisis. Taip pat atsiras pilna rungtynių funkcija, rungtynių stebėjimo funkcija, kur stebėti rungtynes, specialus reportažai iš rungtynių ir panašiai. Ir pokytis, kuris įvyko tuo pat metu, kai prasidėjo šitas renginys, tai yra Žalgirio šopas. Tai tikrai žinom, kaip visi fanai mėgsta mūsų atributiką, bet neretas jų susidurdavo su tam tikrom problemom, bandant įsigyti naują merchandisingą, sakykime, iš elektroninės parduotuvės. Tai jie visiškai atsinaujino ir stilius, ir rūbų dizainas, ir turim dar vieną video, kurį galim pasižiūrėti. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense. I don't care what a critic got to say. I got them picked in other pieces. That me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitting for it because you all cap like. Hold up, I shoot my shot. Wait, hold up. I'm really about to run this. Go up. You know it's all net when it go up. Taip, tai jau dabar galite užsukti shop.žalgiris.lt arba sena nuoroda žalgiris.shop.lt, tai rasi ten naujos kolekcijos, vadinkim, pradmenis. Tai, aš jau matau žmonės, kai kurie neteina. Jo, tikiuosi. Tai rasit naujos kolekcijos pirmus produktus, tų produktų tik daugės. Ką labai norim padaryti iš produkcijos pusės, tai įvesti daugiau laisvalaikio rūbų. Tai tikrai turim daug pasirinkimo atributikos, kurią galima eiti į rungtynės ir sirgti arenoje.
bet gal šiek tiek trūksta atributikos, su kuria būtų galima eiti į darbą, eiti į miestą ar į barą. Tai tikrai šitą problemą žinom, girdim ir labai stengiamės ją išspręsti. Taip pat, ką labai norim turėti, tai kolaboracijas, vadinkim, ar darbą kartu su didžiausiais mados namais, pradedant žinoma Lietuvą, su žymiais Lietuvos žmonėmis, kurių irgi turim daug ir kurie kūrė labai skoningus rūbus. Tai norim dirbti kartu ir turėti gražių rūbų, gražios atributikos, su kuria galėtum džiaugtis, kad atstovauji komandą. Tai tiek, ačiū. Ačiū labai Ignui, mūsų organizacijos marketingo vadovui. Netrukus mes pereisime prie klausimų atsakymų dalies, kuri jau bus paskutinė mūsų šio vakaro renginyje. Tačiau, kol dar stengiatės, manau, tą visą informaciją sugromuluoti savo galvose, kol generuojate tą vieną kitą klausimą, kurį būtinai leisime jums paklausti, aš norėčiau kreiptis į mūsų organizacijos herojus, į mūsų krepšininkus ir jūsų plojimai, nebūtinai gal jūs dabar juos matot, bet čia yra Edgaras Ulanovas, Keenan Evans is here also, and ir aišku, Arnas Butkevičius, aš nukeliausiu iki mūsų vyrukų. Edgarai, kaip kapitonui, užduosiu tavo pirmam klausimą. Pokyčiai įvyko Žalgirio organizacijoje, įvaizdžio pokyčiai, kaip tau viskas patinka ir kaip į viską žiūri? Nežinau, visi pokyčiai intriguoja, taip pat ir šitas. Kaip mum krepšininkam svarbiausia atneštų kuo daugiau pergalių, tai tikėkimės, kaip taip ir bus. Esi apsirengęs naują atributiką, kaip tas naujas stilius, žinau, kad ir Žalgirio kepurėlė panešioji, žinau, kad esi tas naudotojas Žalgirio atributikas, kaip ir mūsų sirgaliai, kaip tau atributika patogi, patinka stilius? Taip, aš asmeniškai mėgstu nešioti, vėlgi galbūt jau pasikartosiu, prieš tai kažkas kalbėjo apie identitetą. Žalgirio sirgaliai, fanai, daug fanų, ko išsiskiria Žalgiris, kad visada pilna arena palaiko Žalgirį, tai net nebijoju, kad kiekvienam fanui nauja atributika tikrai dar daugiau pridės ir aistros daugiau ir palaikymo ir meilės komandai, tai net nebijoju, kad viskas į naudą. Ačiū Edgarai tau. Keenan, you've heard a bunch of gibberish, I assume here, a lot of blah, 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 but now I'm communicating to you, to your language. Žalgiris opened a new chapter, a new book in terms of style, in terms of identity. How do you like the new changes? I like it so far. I'm sure it took a lot of work, you know, a lot of detail and time goes into this. But for me, I really like the logo. I think it looks amazing. You look good in this new merchandise. How does it feel for you? How does it suit? Yeah, it feels good. They got me a good size. Everything fitted. I like Egeres' shirt and Arnis' shirt, too. So I like everything. All right. Thank you, man. But by the way, how's your leg? Are you coming to games real soon? I hope so. I feel really good. Practices have been going really well. I had a long summer, so really been getting at it and hoping to be back soon. So we'll see. We'll see. Okay, thank you, Keenan. Thank you very much. Arnai, blema, kaip tu gerai tam klipe atrodėjai? Iš tikrųjų, nu, atrodo anksčiau modelio darbą dirbęs, ar čia tik mano toks aklas spėjimas, kaip čia yra? Kad tu žinotum, kiek mes laiko užtrukumo parodė, tik tai kelias sekundės atrodo. Tai. Čia toks gyvenimas, daug kari, bet minutė triumfo. Tai reiškia, nebuvo taip ir lengva. Kaip tau pačiam pokyčiai? Kaip tau viskas patinka, kaip tas naujas stilius identitetas iš tavo pusės? Man tai iš tikrųjų labai patinka, imponuoja ir naujas logotipas, tiek ir mačiau, sakykime, rūbų kažkokį dizainą ar ne, tai tikrai yra iš ko rinktis tiek kasdienai. Laisvalaikiu, įvairių tipų rūbai, oversize'ai, klasika, tai man sakau, man tikrai patiko ir tas pasirinkimas, manau, tikrai kažkas, na, kiekvienas ras savo, ko nori. Čia galima nedaryti top pick by the week by Arnas Butkevičius, ar ne, iš Žalgirio šopo, ne? Galim, tikrai. Gerai, ačiū, mylėjai, padėkokime mūsų krepšininkams. Bičiuliai, mūsų vakaras artėja prie pabaigos ir labai smagu, kad visą vakarą esate kartu su mumis. Dar turime klausimų atsakymų dalį. Drąsiai kelkite ranką, drąsiai užduokite tai, kas jums rūpi, tai, kas yra jūsų galvoje, tai, ko norite paklausti mūsų šio vakaro šeimininkų, organizacijos šeimininkų, identiteto architektų. Jeigu turite klausimą, tiesiog pakelkite ranką, mes pabandysime jums labai greitai prinešti mikrofoną ir pagarsinti jūsų klausimą, į kurį tikrai atsakys mūsų žmonės, mūsų pranešėjai.
čia dabar kaip mokykloje, ar ne? Taip, taip yra, yra klausimas, brods žygis, ar ne? Žygi? Norėjau paklausti dėl logotipo, iš tikrųjų. Tai kaip pristatytas buvo logotipas, matėm mačias spalvas, kaip ir dabar yra ekrane, bet kitur buvo naudojamas, pavadinkim, na, spalvų paletė, jinai visą laik bus įvairi, ar ne, jinai pristaikęs turbūt prie fonų, kažkaip prie background ir panašiai. Tai, kaip pasakyt, pagrindinis logo šitas, bet visiškai prie jo neprisirišamas spalvomis, ar ne? Teisingai. Labai smagu, kad arena susirinkus ir klausinėja tokių labai iš tikrųjų mūsų profesinių klausimų. Tai širdžis džiaugiasi ir su mielu noru atsakysiu. Tai turbūt žinot, kad Žalgiris turi ir daugiau įvairių sporto šakų komandų. Žalgiris, kaip matot, plečiasi skaitmeninėje erdvėje ir iš tikrųjų poreikiai yra didžiuliai tiek merčui, tiek visiems kitiems dalykams. Ir turėjimas daugiau spalvų ir įvairesnių logotipų atrakina labai daug dalykų. Tai taip, teisingai, čia yra pagrindinė versija, bet tikimės, kad žmonės pamils ir kitas ir jas naudos įvairiose srityse ir atras savo mėgstamiausią. Aš apsigyvenęs tarp publikos, jeigu yra klausimų, būtinai, štai, matau, kyla rankai viršų. Labas vakaras. O, turit, labai gerai. Turiu du klausimus. Vienas būtų toks, ar išskirtinai dabar mum pristatėt logotipą ir tokį intro padarėt, ar jau yra kažkas pagalvota ir daryta užsienio auditorijai ir, tarkim, tie patys varžovai Žalgirio yra supažindinti su visu šitu gražiu rebrandinimu. Ir iš karto pasakysiu, paklausiu dar antrą klausimą. Ar logotipas jūsų manimu, kadangi užsiminėt yra apie futbolo Žalgirio komandą, viskas okei su tuo, kaip jisai ar keisis, ar toks pat bus ir koks bus panaudojamas? Ačiū. Aš galiu turbūt pirmą klausimą, antrą perliusiu Augustinui, tai dėl Iginas Atamanas žino apie tai, kad jo. Žalgiris turi naują logotipą. Jo, tik pagalvojau, ar Almantas jau išsiuntė Atamanui ar dar ne. Tai bijau atsakyti taip, bet iš esmės tai tiek lygos krepšinio, tiek LKL, tiek Eurolyga apie pokytį buvo informuoti gerokai anksčiau, dar turbūt birželio mėnesį, nes tai nurodo reglamentas. Jie savo nuožiūrą informuoja ir kitas komandas, bet mes taip pat, žinoma, nusiūsim ir prisipažinsim, ką čia padarėm. Sezonui įsibėgėjus, aš manau, kad turėsim dar prezentacijų ir gal net būsim pakviesti kažkur pasirodyti ir pakalbėti gal ir Eurolygos, Europos lygiai. Ar atsakiau į klausimą? Taip ir dar tą antrą klausimo dalį, ar neturėjom? Jo, tai kalbant apie futbolą ir kitas komandas, tai taip, teisingai, kitos logotipo versijos, jos yra demokratiškesnės, ten galima įžiūrėti ne tik krepšinio elementų, galima įžiūrėti ir aikštelę, ir daugiau įvairių simbolių, todėl kuriant šitą ženklą mes galvojame, kad jis lengviau prisitaikytų įvairioms sritims ir taip, dar šiandien dienai nėra nuspręsta, kuri logotipo versija atiteks kam, bet kūrimas buvo taip, kad kuo daugiau versijų turėtumėm, kurios galėtų prisitaikyti tiek komandom, tiek kitoms sritims. Klausimus, ar dar turim klausimų? Tikrai dar yra šiek tiek laiko, dar galima paklausti, jeigu nedrasu, sukaupkit drąsą. Žygi dar nori? Gerai, žygi, varom, važiuojam. Kadangi, aišku, sėdėjau čia ir telefoną išsitraukiau, tai pamačiau, kad labai nemažai heito parkeliauja iš tą pusę dėl logotipo, kas čia per ir panašiai. Tai ar yra kažkoks tai noras ir tikslas kažkaip su tuo kovoti, ar tiesiog let it go ir praeis laikas ir visi pripras? Tai galbūt yra nustebusi, bet mes tai nesam nustebę kaip brandų kurieji, tai mes čia esam buvę 100 kartų. Ta realybė yra tokia, kad tu matai kažką tiek metų ir tai aišku tau yra žinomiausias, artimiausias dalykas, bet kaip paskutinis logotipas pasikeitė, tai pasikeis ir šis, ir rytoj jis visai kitaip atrodys žmonėm ir po metų mes būsim pamiršę, kad buvo kažkoks kitas logotipas. Tai viskas, kas nauja, iš karto yra ateiviška, bet kai tik pamatys tai aikštelį, kai pamatys komandą laimins su šito logotipu, manau, kad visi
abejotai taps fanais. Jo, aš iš tikrųjų papildysiu, kad įsivaizduoju, kad daug kas turi tatuiruotes su Žalgirio logotipu ir panašių dalykų ir turbūt nesiūlau už kartą ant viršaus naują tatuiruotis iš tikrųjų. Šalia naują logotipą, nu. Taip, arba taip, čia jūs taip sakot, bet aš tai siūlau išlaikyti, nes kaip kažkoks kolekcinė prekė arba kaip senas išlaikytas konjakas, jis tik tai kelia vertę per laiką. Ir čia kaip knygos skyrius, turbūt, kai tu perskaitai vieną knygos skyrių ir eini kitą skyrių, neužmiršti buvusio. Tai siūlau senąjį logotipą, kaip ir šiandien myli, taip ir toliau mylėti, ir jis yra istorijos dalis. Puikus atsakymas, ar dar yra klausimų? Žygiui trečio gal jau nebeduosim. Aišku, galima, taip. Sveiki gyvi, man būtų įdomu paklausti, ar keičiant logotipą ir keičiant įvaizdį yra atsižvelgiama į prieš tai sezoną buvusius rezultatus, nes ant geros bangos keisti logotipą galbūt yra viena emocija, keisti ant blogesnės bangos yra kita. Tai man norėtųsi išgirsti komentarus, ar į tokius momentus yra atsižvelgiama, ar tiesiog yra pribrendo laikas, reikia keisti dėl marketinginių dalykų, tada ir važiuojam. Geras klausimas. Kaip ir minėjau, pribrendom dėl marketinginių dalykų, dėl skaitmenos, bet tai nėra pirmas bandymas. Jau logotipas tikrai, organizacija suprato, kad logotipas, sakykim, nugyveno savo gyvenimą jau gal prieš 8-9 metus. Buvo labai panašus darbai bandyti daryti, bet tuo metu kažkaip neradom tinkamiausio sprendimo, tinkamiausio logotipo, tinkamiausios versijos ir viskas liko už uždarų durų. Šį kartą buvo kitaip, šį kartą gavom pritarimą tiek iš valdybos, tiek iš visų organizacijos darbuotojų, kas nėra lengva tikrai. Jeigu mes turim 100 000 fanų Lietuvoje ir diasporų lietuvių visam pasaulyje, tai žinokit, kad šitoje organizacijoje turbūt patys didžiausi fanai dirba ir jiem tas pokytis yra net skausmingesnis negu žmonėm ateinantėm į areną. Tai tikrai buvo ką veikti ir tikrai ėjom tik su tuo variantu, kuriuo visi tikim ir kuris manom, kad padės organizacijai dar labiau atsiskleisti. Jau visada atrodo yra gerų priežasčių kažko nedaryti ir gerų priežasčių daryti. Kiek nesako, kad buvo kartą bandyta, tai turbūt ne tik kartą ir ne tik du buvo bandyta, bet čia tokia gal marketingų industrijos legendos ir nei vieną kartą tai nebuvo danešta tiek toli ir mes kaip mūsų geriausia teorija yra, kad irgi Ignas labai didelė to dalis, niekas to procesu tiek ilgai nenunešė ir turbūt tie rezultatai kelių metų duoda organizacijai pagaliau tą pasitikėjimą savim žengti kažkokį drąsesnį žingsnį, nežinai, kad jau esi geroje vietoje, jau kitą sezoną nepulsi atgal ir neapkaltins visi, kad nuo logotipo viskas pradėjo važiuoti žemyn, bet kaip tik labiau žiūrima tik į priekį. Ar dar turim klausimų? Na, dar vieną, tikrai dar vieną galim išspausti, kas dar turi gerą užsilaikęs? Vedėjas jau priklausė tie klausimų, kad užtenka. Bičiuliai, ačiū labai mūsų pranešėjams ir didelis ačiū visiems, kas šiandien susirinko į Žalgirio arenos amfiteatrą. Ačiū, kas susirinkote į savo namų amfiteatrus, į savo teatrus, į savo kambarius, kurie stebėjo šią transliaciją. Mūsų transliacija jau visiškai priartėjo prie pabaigos. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Čia susirinkusios amfiteatre mes dar kviesime pabendrauti neformaliai, padiskutuoti įvairiais klausimais. Pakipti kažką į parankę, paklausti vieno kito klausimo, gal bus jau drąsiau. Kągi, mylėjai, šiam vakarui tiek. Ačiū Jums labai ir ačiū, kad esate su Žaliai Baltais.